Tai va, žodžiu, radom bėdą. Ko gero muša per viršutinę vėjelentę. Tai parodysim, kur bent už stogą pačias matosi, kad nusileidžia vanduo tarp makaronų ir gegnės. Per pakeltą vinį. Tai matyt, medis žiūdamas išsitraukia vinį. Ir per tą vinį patenka vanduo į vidų. Čia dar biškį paleisk irgi. Kažkam kilo mintis susukti varžtus taip arti. O čia va to jaučiu net neprieini irgi, ne? Reikia taip atsukinėti. Geras. Žodžiu, stogdengikai įdarė stogą, labai prasimetė su žingsniu. Gaunasi visi varžtai vos kabina grebės to apačią. Tai ir turėjo. Štai ką turime po skardą. Tai kaip ir kalbėjom. Skarda prisukta va į grebės to briauną visiškai. Tokiose vietose, va, kuri nepataikė. Šlampa grebės tai. Ir per čia didelė tikimybė. Tai va, ne per tą vinį. Ai ne, čia vieną vinį sukščiau. Tai man pačioj leido per kokią nors čia vinį. Va. Nu tikrai visą įlėvą grebės to prišauta, prikalta. Čia tricolė. Visas stogas išilgai į tarpą tarp makaronų. Tai va, žodžiu, bėda aiški. Išanalizavom, tai va čia praleidžia vandenį per varžtą, nes neteisingai prisuktas, nebekabina lentos. Va matosi, netgi vanduo krenta, važiuoja žemyn. Ir per šitą vinį gal sufokusuos. Tenais nėra makarono po apačia ir tada bėga žemyn. Nu tikrai netro padarė šitą. Tai va, žodžiu, radom bėdą. Ko gero muša per viršutinę vėjelentę. Tai parodysim, kur. Kažkam kilo mintis susukti varžtus taip arti. O čia va to jaučiu net neprieini irgi, ne? Štai ką turime po skardą. Tai kaip ir kalbėjom. Skarda prisukta va į grebės. Nu tikrai visą įlėvą grebės to prišauta, prikalta. Čia tricolė. Tai va, žodžiu, bėda aiški. Išanalizavom, tai va čia praleidžia vandenį per varžtą, nes neteisingai. Tai va matot, kaip būna, kai pasikvietė meistrus, kurie nėra dirbę su skarda tikriausiai. Stogui 15 metų.